Štai šiuo simboliniu mygtuko paspaudimu Lietuvos banko valdybos pirmininkas Vitas Vasiliauskas paleidžia monetų kaldinimo mašiną, kuri netrukus kiaurą parą kaldins lietuviškas euro monetas ir centus. Per keletą minučių nukaldintas pirmasis simbolinis 1000 lietuviškų 1 euro monetų, kuris keliaus į Lietuvos banko pinigų muziejų. Taip pat atiduodama duoklė istorijai. Tęsdama žygį per lietuviškus pinigus apyvartinių lietuviškų euro monetų nacionalinėje pusėje šios šalies simbolis vytis. Ši diena, manyčiau, yra išskirtinė, nes čia prasidės lietuviško euro kelias. Tai yra būtent lietuviško euro kelias į kiekvieno iš mūsų kišenes, kiekvieno iš mūsų pinigines. Na ir tas kelias be abejo jisai baigsis kitų metų sausio 1, tiksliau, ta jau kaldinimo dalis baigsis ir pajusim tikrai realiai jau kitais metais. Tai tikrai man didelė garbė būti čia, stovėti prie šios mašinos. Ministro pirmininko Algirdo Butkevičiaus teigimu tai istorinis momentas, nes būtent čia Lietuvos monetų kalykloje prieš daugiau nei 20 metų nukaldintos pirmosios lito monetos. 1992 metais rudenį čia buvo lito tikrai monetos pradėtos kalt. Tai tada aš manau irgi toks pirmas tikriausiai istorinis Lietuvai įvykis tik čia buvo šitam pastate. O šiandien mes stovim čia visi ir manau galim užtvirtinti, kad tai yra kitas istorinis žingsnis, kada Lietuva jau įeina Europos bendrą valiutos erdvę ir tuo, aš manau, esame labai patenkinti, kas yra padaryta. Lietuviškos 1 euro monetos bus visavertė atsiskaitimo priemonė visoje eurozonoje, kurioje gyvena daugiau nei 300 milijonų žmonių. Ir aš tikrai labai norėčiau palinkėti šitoms monetoms sėkmingo kelio. Iš šitos kalyklos, kur bus nukalta kiekviena lietuviška euro moneta, po visą eurozoną, nuo Suomijos iki Maltos, Portugalijos, per visą Vokietiją, per visas šitas didelės ir mažas valstybės, į visų mūsų, bet ir visų mūsų kolegų, visų mūsų bičiulių europiečių kišenės. Kaip irgi perfrazuojant anksčiau pasakytą mintį tokią, bet jinai tinka ir šiam momentui, man atrodo. Tas lengvas mygtuko paspaudimas reikš iš tikrųjų pirmą realų lietuviško euro žingsnį gyvenimą. Sėkmės lietuviškam eurui. Kad būtų patenkintas eurų poreikis naujos valiutos įvedimo metu ir užtikrintos reikalingos atsargos, iš viso planuojama nukaldinti apie 370 milijonų apyvartinių euro monetų ir centų, kurios svers apie 1700 tonų. Numatytas kaldinimas etapais, tai pirmas kiekis šiek tiek daugiau negu 200 milijonų reikalingas nukaldinti išleidimui į apyvartą, kad euras normaliai cirkuliuotų, o sekantis kiekis, lygės iki 370 milijonų, tai bus jau atsargos Lietuvos banko. Kiekviena euro siekianti valstybė dar iki galutinio ES tarybos sprendimo dėl bendrosios Europos valiutos įvedimo turi teisę nusikaldinti po 1 milijoną visų 8 nominalų monetų. Taip išbandomi kaldinimo įrankiai, monetų matavimo kontrolės įranga ir pasirengimo masiškam monetų kaldinimui jau po galutinio sprendimo.